buvo klausimas, ar šunys verkia. Verkia šunys. Verkia, teko matyti šunys verkiančius, ypač tada, kada jis jaučiasi išduotas savo šeimininko. Buvo toks atvejis, kad dar prie senyvo šuns buvo atvestas jaunas šuniukas. Jis iškart buvo šuo labai nepatenkintas, agresyvus, norėjo išvaryti, kaip pasakyti, iš savo kiemo, iš savo teritorijos. Bet šeimininkas subarė, tai šuo paėjęs toliau atsisėdo ir verkė. Tikrai su ašaromis šuo verkė.